suskaičiuosiu nuo trijų iki vieno ir eisim ieškoti, užsidedi apsaugas, aušros pasąmonės. Trys, du, vienas. Matau ją prie stalo rašančią ir kažkoks kaip demonas stovi iš jos ir jai liepia kažką rašyti ir jeigu jinai nerašo, tada taip atrodo apstumia galvą ir trinktelna net į stalą. Labai toks griežtas. Tu mokytas, koks profesorius, ar ne? Nu, kažkas jis čia kaip viršininkas jos. O jinai neatsisko, jinai mato jį, kad jisai tenai stovi. Jinai žino, kas stovi už jos. Tai sakykit, aušro, kodėl jūs tada jo neišmetat? Kodėl neišreiškėt savo valios? Kodėl nepasakot jam nešdintis iš jūsų eterinės erdvės? Juk labai gerai žinai. Labai bijo, nes jinai ir taip jau gavusi jo, taip sakot, nuo jo į galvą. Nes kartą sumušta, nuo jo. Rūksiukė. Oi. Ne, nu geras čia. Dabar žiūrėk, sakyk, Auša, mes atėjom čia dviese. Ir mes dabar jūs apsaugosim. Jūs atsikeliat nuo tos kėdės, nuo to stalo. Atsistojat, atsisukat į priekį, sukupėt visas energijas. Ir vat pasakot jam, išreiškėt savo valią, kad daugiau neleisiu nei mano galvos daužyti, nei kaktos daužyti, nei manęs privės kažką rašyti. Nes tu esi niekas. Ir dabar nežinės iš mano eterinės erdvės. Ką jim dabar dar? Bet mes paruošę spiginsim ją su šviesa šitą demoną, jeigu ką jis bandys daryti kitą. Jis greit labai atsistatė. Labai šumo. Labai tokių kovingų judesių moka gerų, greitų, tikslių. Nu va, kokia? Nežinau, gal sakyčiau, irgi pati sirijietė gali būti. Nu, nu, man tai visiškas serijus, jinai, jei taip pat yra. Nu, iš avataro. Ai, avataro jau matai? Nu, jinai, man iš karto, jinai, kad pasakėm, kad saugojam, kad viską. Gal jinai nepasitikėjo dar savo jėgom. Bet jinai tada staigiai kažkaip iš už... Nu, tiesiog ant jo užšoko, peršoko ir kažkokiu smaiguliu jam per kaklą... prirėmė prie žemės. O. Bet labai greičiai jinai susitvarkė tik. Šau, jo, labai tai... klausimas, kodėl jinai taip greidėlsinu, bet matomai nepasitikėjo. Taip, taip, taip. Dabar matai biški drąsesnė. Čia trys ir įvadinas. Vienoje dviesiuose. Labai šuno. Nu, dabar duodė jam malko ir į juodą skylę. Iš visų juostų 3, 2, 1. Ir dabar visą tą emociją, verkimo, nepasitikėjimo savimi, liūdesio, depresija, visas šitas emocijas, jinai rauna tiesiog iš savo emocinio kūno. Valo, meta, valo, meta. Šiaip greitai, netokia uolė, staigiai, tūkšt, valo, meta. Ir dabar tada, kai jinai jau išsimeta tas visas emocijas, gerai, va dabar pažiūri, koncentruojamas į jos trečią akį. Kodėl jis serga sinusitu 20 metų? Kas ten per koncentraciją? Aistras yra uždėtas. Gerai. Nuplėšiant leistrą. Dar jinai raštų kažkokio turėjo. Nu, tik tiksliau turi ant galvos, kurios dengė tas raštas. Kas per raštas, Viktorija? Kokie? Kažkokio naudos tiesiog raštai jai būdingi. Gal čia kažkokia, žinai, kaip rasė sirijiečių tokių.
O kodėl būtent va, tas sinusitas, tai viršnosis, va, tas ant kaktos, va, ta vieta, dėl ko jai ta vieta yra, kokia ten ar yra kažkokia energija negatyvi susikaupusi, kodėl jinai serga pastovi toj vietoj, pažiūrim, Viktorija, gerai. Tiesiog jeigu yra kažkokie filtrai, hologramos ar dar kažkokie dalykai, implantai, traukiam viską per visus sluoksnius. Nepatenka energija tenai per tą pleistrą. Aha, labai gerai. Okay. Va, energijos nėra, prasideda lygos. Taip, ok. Nes yra kažkaip, kad yra raštas, tas jis eina nuo jos trečios akies, čiučiu, tai eina darant nosies. Ok. Ir tada lygia linija keliauja per į viršų stuburą taip pat gal. Ir jo ir paskui leidžiasi per stuburą. Tik nepasakyčiau, tai čia... kad per visą stuburą eina gal iki pirmo kauliuko tą stuburą. Tai čia ir yra tas... toksai šviesos lankas, ane? Jo. Ir jisai kažkaip per jį energijos vaikšto, jis toks gėlių raštai, tokie žiedai gal, lapai. Nu, man augalyje taip atrodo tas raštas yra. Ir jis buvo visiškai tinklas, ane? Išjungtas jis jo. Va, va, va. Ir va tos, ir o jos trečia akis atrodo kaip kiek įdubusi jos ta kaukolė, ten įdėtas kristalas. Nu, va, man dabar tai tiesiog metai. Ir ant viršaus yra nu kaip oda. Ir paskui kažkaip tas kristalo energija dar aktyvina kaip ir raštą, arba atvirkščiai tas raštas gal perduodat tam kristalui. Bet va, kaip tas raštas buvo uždengtas, dar kristalas kenčia. Labai gerai, labai gerai. Nu, puikiai, puikiai, puikiai. Labai šauniai. Nu, ką tu? Dabar jinai viskas stabilizuojasi, įsijungia, viskas susijungia, sinchronizacija vyksta tiesiog, jinai gauna, susijungia su kosmosu. Jinai čia, jeigu greitai tvarkosi, tai save susisinchronizuoja visas čakras. Ir ypatingai dar pirmutinę čakrą pažiūrim, kodėl užblokuoti vat, finansai ir visa šita situacija, stabilumas, įsižeminimas, kas yra su pirma čakra. Pažiūrėk, Viktorija, 3, 2, 1. Ko jie čia taip smarkiai blokuoja? Nu, nežinau, kažkaip man labai metai, ar tai čia reinkarnacija buvo, bet man vėl su Sirijum susiję situacija, su Sirijaus iš tikrųjų planeta. Atrodo, kad kažkas buvo atvykę ten atakuoti, ar prie Sirijaus, gal negrinai Sirijui, bet nu, man atrodo, kad Sirijus. Ir kažkaip jie čia kažkas su jėtim perdūrė per tą vietą. Iš viršaus įkrito strėlė ir perdūrė tą vietą. Sužeidė, ar ne? Uh-huh. O, tai čia senas, labai senas variantas. Eik tu savo pažiūrėtas, ar ne? Dabar taip mes tada sustabdom, regresuojamės, jai parodom, kad jai bus toks vat įvykis, tada jinai regresuoja, jinai pasidaro skydą deda ir ta jėtis tiesiog nepataiko ir nesužaloja tos čakros. 3, 2, 1. Psideda apsaugas. Čia kažkokia raudonė kūno atliekė buvo. Kaip tokia? Kaip sakai, negirdėjau. Raudono kūno kažkokia būtybės buvo atliekė. Nu, tai ten raudonė. Laukinė, ne? Nu jo, laukiniai tokie. Nu, mes irgi laukinukai tokie, bet... Oi, nebesakim. Oi, negaliu. Oi, bet va, tik atinai, nu negali, žinu. Va, tas sirius, tai duoda čia malkų. Mhm. Tai dabar jinai susigydo tą visą čakrą, gerai, užsigydo tiesiog su absoliuto šviesa. Į podą atsisėda ir jis augydosi tą čakrą. Tai parodyk, duok visokių galimybių. Žinių duok informacinių burbulių, kur tegu jinai darbuoja mergaitė. Keista, kad jis savo tarą geriau matau nei savo.
Rimtai? Mhm. Iš karto pasimatė. Aišku, būtų fainai patikrinti info, bet man tai neįdomu. Nežinau, kitaip aš nematau jūs. Tai labai gerai, labai gerai. Nu, turi tokios. Nu, tai sakau, tvirtumas pasiekeista, ne, net vat, tas toksai mentalinis stabilumas yra ir viskas. Nu, čia Sirius. Sirius, žinai. Kaip plyta. Duodai galvą. Net iš veidų išeina kažkaip identifikuoti kažkaip. Mm-hmm. Nu, bet tai mes ten vis tiek, kad ir visi Siriai mūsų vis tiek skirtingi biški avatarai, tokie savo turim kažkokių tai irgi patumo, ar ne? Nu, buvo vien man tas raštas, buvo nauja. Tai šai, veiktų savo. Jo. Mm-hmm. Bet tokie mes ten tokie razbainikai, ne? Banditėliai. Jo, nu, bet ne, ne? Judrus, labai judrus tokie, ne? Mm-hmm. Turim stiprų kūną labai, kas yra faina, kad savo kūno rimtai toks šeimininkas. Kiek reikia jėgų, tiek ir turi tų jėgų, atrodo. Nu, fain. Nu, taip, mes labai skiriamės nuo krištolinių, tu pasižiūrėk, kur krištolinės, kur mes, nu, tai atsiprašau, visiškai kitas pasaulis. Mhm. Kažkaip tokie žemiški, nu, žemiški to, kad mes patys labai žemę tą savo vertiną, mums, nu, kažkaip susilieja su jėmas. Na, matai. Nu, kažkaip ir labai tam mėgstam tą aplinką, žemės, medžiai. Mhm. Nu, tai laukinukai, sakau, suprantam, mes kaip pat kaip beždžionėlės laksam ant medžių. Jo, grinai. Oi, ne, gal žinok, nebesakyk, kad pasivėmsi. Kažkaip, žinai, norėtųsi kažko, žinai, fainesnė, nu, bet, nu, nieko, nu, katinas esi, viskas. Šokinėjama, ne? Ai, man tai fainai. Tokie vykrus, supranti, fainai, aišku, vykrus. Nu, o tai kas kovotojai yra daugiausia? Nu, tai siriečiai, nu, supranti. Kaip maugliai kokie. Va, tokie laukinukai viški. Mm. Bet žiūrėk, kaip gina visas silpnesnės, nu, silpnesnės būtybės, kurie nėra, ne visigi kovotojai. Vieni yra harmonizuotojai, kiti yra, vat, grinai gidūnai, supranti. Kiti vėl ten užsiema informacijų rinkimai. O Sirius yra labai praktiškas. Ir ten. Supranti, kai jis nori, kai prisiverčia. Bet šiaip labiausiai tai, vat, kovos menai visokie ir jisai toksai, vat, gynėjas, žinai, ir sprendėjas tų, vat, užgina vis tos silpnesnius. Jo, nes jis kai vienas atrodo lekia, jisai jam, nu, kažkaip pasikrauna jėgų vis labai, kai vienas jis varo, ten, nu, šokinėja savo operacijas, taip sakant, vykdo, o paskui, kai atvarai, kaip sakant, į savo gentį, tai vėl, tai jis toks, nu, toks. Nu, įdomu labai, nu. Kaip pasakyti, jau nelaukinu, kas toksai jau vėl kitaip savi vedi santūrus. Taip, santūrus. Ir Sirius, pažiūrėk, jie turi tą, kaip čia tau pasakyti, jie geba būti vieni, vat vieni, ne, vieni, visur vaikšto eina dar, bet jie geba būti ir bendrovėje, supranti, nes, nu, rūpinasi, vat kitais, supranti, vat ir biškinosi kiša, nu, tai nebereikalo, vat ir tuose visuose alijansuose, nu, vat yra grupės tos, ar ne, tai Sirijų, tai Orionų karių, tai tas, nu, ir vat apsaugo tos kitas planetas. Supranti. Nu, mes tokie globotojai esam. Bet iš tikrųjų taip ir elgiamės. Nu, kažkas tai negerai elgiasi su kitom būtybėm. Yra tokios būtybės gležnos. Tokios harmoningos būtybės. Nu, jos nežino net iš viso, kas yra kova. Pas jos net nėra informacijos, kaip reikia kautis. Nu, nėra iš šaltinio išėjo. Ta būtybė, jai reikia tik harmonizuoti. Nežino, kaip kautis. Aš matau, kad net ir kai susirinkamės, o mes susirinkam tikrai dažnai, tai atrodo, kad planus tikrai irgi galim daryti ir, va, tarkim, drugelių planetais, žinant problemą, kad mes tikrai kursime planą ir veiksim, atrodo. Nes savo planetą prižiūrim, kitas planetas prižiūrim.
Taip ir būna, man atrodo. Jeigu jie išreiškia savo valią, kad jiems reikia mūsų pagalbos, nu, tai mes ginam jas, supranti. Yeah. Nu. Mesgi ne kokie virusiniai, nesiveržiam, kur nereikia, bet tokie biškiai ieškom problemų. Problemų ieškotai. Oi, negaliu. Oi, negaliu. Nu, kaip mus tai ir veža, taip sakant. Mus tai ir veža tvarkyti problemų. Pastovi, action, action, action. Netrūksta. Reiškiasi nuolatos. Nuo bodo. Nu, reiškiasi tada nuolatos ir kažkiek tamsos toje visatoje, nes jeigu tokios yra būtybės, kurios sprendžia šitos reikalus, reiškia, yra nuolatos tamsumos. Taip, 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 taip. Yra tam tikro virusiuko visur, visuose sluoksnėse, visuose dimensijose, lygmenyse. Nu, ar aukšai dabar visą šitą informaciją, ką jin mato, kur būna, ką patiria, vat iš šaltinių nulėkia visur aplakstus su savo greitai suvažinė, kaip jin dabar, ar yra tas vibracijos, dar negatyvios emocijų nevaldymo, to tokios depresijos, dar kažkas. Jeigu išsimuša viską. Ne, atrodo, kažkaip dabar gerai. Ir gerai čia jaučiasi, tokia, žinai, pati, tokia, žinai, euforija, kad fainai išsilakstyt gavo. Sakau, kaip Mauglis, ne, pasidaužo per krūtinę, pašokinėjo visą ir išsikrato. Nu, nes, žinai, siriu pasodinti, ilgai rašyti, kai dar kažkas tave verčia. Tai didžiausia. Depresija, tikrai. Tikrai. Aš negaliu. O mums reikia judesio, aha, grinai. Nu. Eik, tu savo kaip faini. Nu, tai gerai, tada žiūrėsim, kaip ar jai tenai. Ta akis, kai dabar pojūtį va turės dėl tos trečios akies susijungimą, tą visą informaciją, visą šakras užkuriam, prasukam, aura irgi sulygini visą jos, gerai. Ir eina į kriuklį. Šiaip labai greitai nu, generuojasi žaibiškais greičiais pasie, kažkaip juda. Nu, va, taip yra. Bet matai, ypatumai, sakau, tvirtas avataras liuks. Nes mes, nu, kiekvienas planetos gyventojas tų ypatumų tokių turi. Bet pagrindiniai ypatumai. Bet paskui yra tokios kaip šakelės kitos mūsų charakterio bruožai. Kiekvienas tai tas į tą susikaupia labiau, tas į tą. Bet visumoj, vienumoj mes esam panašus. Taip. Plius minus. Va tas veiksmas Sirius yra, žinai. Kur kitos, atsakau, istorinės būtybės, jos yra tokios plazminės visos, žinai. Pas jos viskas taip gražu, taip plazmiška, taip vat, ir tos moteriškos energijos tiek daug. Nu, Sirius toksai supranti, biški vyriškos tokios biški energetikos turi, supranti? Nu, tas vat greitai pas jos rakšt mėgsta va šitai varyti, atrodo dabar. Nu, labai fainai. Liuks, tai vat, sugrįčinai tada viską. Gali tikoti, gali tikoti, paskui bukšt. Ir šokti. Gali būti ir tylus labai, atrodo, kad neišgirsi, per, kaip per lapus eina net. Nu, tai įsivaizduok, tai čia jau menas mūsų. Bet jo, vat tas ir veža, atrodo, žiauriai veža. Aha, prajuokinai čia. Stasyrim. Nu, labai įdomus apibūdimai apie Sirius. Gerai, tada baigiam uždarom, aušą tegu džiaugiasi savo. Ir tada važiuojam iš čia. Aha, man irgi čia buvo linksma pašokinį.